Sveiki, dabar atliksime edukacinį testą apie geometrinės figūras. Geometrinės figūros. Ir kągi aš apie jas žinau. Kas aš esu? Aš esu plokščia figūra. Aš turiu vieną lenktą kraštinę. Aš neturiu kampų. Parašykit, kokia geometrinė figūra gi aš esu. Puiku, tai aš esu skritulys. O kas aš esu? Kartais mano kraštinės visos lygios, o kartais ne. Aš esu visai plokščia. Aš turiu 3 kraštines. Aš turiu dar 3 kampus. Ir kasgi aš esu? Taip, aš esu trikampis. Puikiai padirbėjot. O kas aš esu? Aš esu plokščia figūra. Aš turiu 4 kampus. Aš turiu 4 kraštines. Visos mano kraštinės yra lygios. Na, kasgi aš esu? Taip, kvadratas aš esu. O kas aš esu? Aš esu irgi plokščia. Turiu 4 kraštines, turiu 4 kampus, 2 mano kraštinės ilgesnės, o 2 trumpesnės. Na, kas aš esu? Taip, aš esu stačiakampis. Tai įsiminkite mus. Mes visi esame keturkampiai. Mes turime po 4 kraštines. O kas dabar ašgi esu? Aš taip pat esu plokščia. Aš turiu 5 kraštines. Aš turiu 5 kampus. Parašyk, kokia geometrinė figūra aš esu. Na, puiku. Aš esu penkiakampis. O kas aš esu? Aš esu plokščia figūra. Aš turiu 6 kraštines. Aš turiu 6 kampus. Na, parašykit, kasgi aš esu?
Taip, štai aš esu šešiakampis. O kas aš esu? Aš esu plokščia figūra. Aš turiu 7 kraštines. Aš turiu 7 kampus. Parašyk, kokia geometrinė figūra aš esu. Na va, puiku. Aš esu septyniakampis. O kasgi aš esu? Aš irgi plokščia figūra. Aš turiu net 8 kraštines. Turiu 8 kampus. Na, kaip aš vadinuosi? Kasgi aš esu? Visiškai esi teisus, kad aš esu aštuonkampis. Na va, dabar prisiminei arba išmokai geometrines figūras. Šauniai, puikiai padirbėta.